Nors iki plastikinių maišelių apmokestinimo liko 2 savaitės, didieji prekybos centrai nėra galutinai apsisprendę, kokį mokestį jiems taikys. Prekybininkai svarsto, kad tokių maišelių kaina galėtų siekti nuo 1 iki 5 centų. Prekybos tinklo iki komunikacijos vadovė Vaida Budrienė sako, kad šiuo metu yra testuojami 2 variantai. Maišeliai skaičiuojami ir įvedami kasininko arba pačio žmogaus savitarnos kasose arba maišeliai su barkodu. O kaina sviruos nuo 1 iki 5 euro centų. Prekybos centras Maxima žada maišelius pardavinėti kaip įprasta prekė. Klientas kasininkui pasakys, kiek maišelių paėmė, o savitarnos kasoje pats įves paimtų maišelių skaičių. Vienas maišelis, pasak Maximos komunikacijos vadovės, kainuos iki 5 centų. Jokių barkodų, kažkokių kitų dalykų neatsiras, čia tiesiog bus užklijuota kaina, kiek maišelis vienkartinis kainuoja. O jeigu maišelius bus atsinešęs pirkėjas iš namų, jis tiesiog prie kasos pasakys, kad nenaudojau maišelio, atsinešiau iš namų. Prekybos centras Lidl primena apie alternatyvą. Plastikiniai maišeliai liks, jie kainuos po 1 centą, tačiau mūsų tikslas yra pirkėjams padėti apsipirkti tvariau. Kviesime pirkėjus būtent rinktis tvaresnes alternatyvas. Tai pavyzdžiui, daugkartinius maišelius, kuriuos mes jau turime beveik daugiau negu 3 metus. Tai yra daugkartiniai maišeliai tiek vaisiam, daržovėm ar biriem produktams susidėti, kuriuos galima skalbti, galima užrišti ir atsinešti iš naujo vėl. Pirkėjų nuomonė dėl plastikinių maišelių apmokestinimo skiriasi. Nebent jie kainuotų po 1 centą, bet kai buvo parašyta nuo 1 iki 5, tai 5 centai, nu patikėkit, tai yra ne ta kaina, už kurią turėtų mokėti eilinis vartotojas ir pirkėjas. Aš už tai, kad popierinį pasinaudoja, gal tos ekologiškai neterš. Taip ir gerai, koks čia gerumas, kad mokėti reikės. Aš suprantu, kad galima su savim kažką atnešti, bet labai patogu, pripratino mūsų, dabar reikia atpratis. Iki atstovė pabrėžia, kad apmokestinus maišelius pirkėjų įpročiai keičiasi, maišelių sunaudojama mažiau. Tai rodo kolegų iš Austrijos pavyzdys. Bet koks mokestis įvedus sumažina pirkimą maišelių ir kiek įkrito. Tai yra įrodyta realiai kitose šalyse. U nas prosto v Ukraini takoje jest. Ukrainoje už plastikinius maišelius mokame. Stengiuosi neimti maišelių, bet šiandien taip išėjo. O jūs daug sunaudojate tokių plastikinių maišelių? Nedaug, iš tikrųjų, mes paskui pernaudojam juos kažkur kitur, tai. Ne visada, žinokit, retkarčiais. Kartais su savo ateinam, bet su šitais. Išimtis bus daroma tik labai lengviems plastikiniams pirkinių maišeliams, į kuriuos pakuojama šviežia mėsa, žuvis ir jų produktai. Reporterė Liudmila Petrakova, Vilnius.